Sveiki visi, šiandien turim dar vieną lankomą vietą Zarasų rajone, Imbrodo senyje, esančią šventąją vietą prie Ilgio ežero. Zarasų rajone yra vieta, pritraukianti tūkstančius maldininkų iš Lietuvos ir užsienio. Tai Kvintiškių švenčiausios mergelės Marijos apsireiškimo vieta prie Ilgio ežero. Ir tai nepaprasta, o šventa vieta, kurios istorija prasidėjo daugiau nei prieš 50 metus. Anot pasakojimų, 1967 m. birželio 30 dieną vidurnaktį du jaunuoliai važiuodami motociklu namo ant Ilgio ežero kranto pamatė šviesą, o ant polio išvydo jauną nepaprastą grožio mergaitę balta suknelė, kurios pečius gaubė aukso spalvos skraistė. Bevažiuojant motociklas užgeso. Paaugliams išsigandus ir sušukus, kad čia turbūt vaidenasi, motociklas užsivedė ir jie greit nuvažiavo tolyn. Grįžus namo, Albina apie nutikimą papasakojo mamai. Po kurio laiko mergina susapnavo tą pačią jauną moterį. Ji paklausė, kodėl mergina niekam nepasakoja apie matytą vaizdą. Apie regėjimą sužinojęs Imbrodo parapijos klebonas kunigas Jonas Jėtulis pritarė, kad tai buvo mergelė Marija. Žinia kaip mat pasklydo po apylinkės ir prie ežero ėmė plūsti žmonės tikėdami, kad ši vieta yra šventa. Atvykdavo čia pasimelsti, padėti gėlių, pastatyti kryžių. Sovietiniai valdžiai varžiusi religinės laisvės nepatiko, kad čia lankosi žmonės. Milicija neleisdavo vykti į šią vietą. Griovė statomus kryžius, sodindavo žmonės į autobusus ir išveždavo tolin ir paleisdavo, kad tik žmonės nesimilstų šioje vietoje. Laisvai lankyti apsireiškimo vietą buvo galima tik po Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo. Įprasminant šio piligriminio traukos centro svarbą, čia buvo pastatyta koplyčia. 2014 m. vasarą vyskupas emeritas Jonas Kauneckas pašventino Kvintiškių švenčiausios mergelės Marijos apsireiškimo koplyčią. Koplyčia išsiskiria savo formą. Ji primena popiežiaus mitrą. Švenčiausios mergelės Marijos apsireiškimo vieta primena kryžių kalną, nes čia gausu įvairių formų kryžių. Teigiama, jog Ilgio ežero vanduo turi gydomųjų savybių, todėl žmonės iš čia parsiveža ežero vandens. Kiekvienais metais birželio 30 dieną apsireiškimo vietoje prie Ilgio ežero vyksta šventė švenčiausios mergelės Marijos garbei.